Tai trenerio sveikinimai su pirmą pergalę šį sezoną. Atrodo ir vilkas sotus, ir avis sveika, ir pasižaidė merginos, ir pergalė iškovota. Kaip jums pačiai tos atidarimo rungtynės? Džiaugiuosi, kad rezultatas yra pergalė. Pats žaidimas, aišku, dar nėra tos kokybės, tos, kurios norėčiau, bet kaip pirmoms rungtynėm, manau, kad gerai. Mūsų tikslas vis tiek palaipsniui įsivažiuoti ir aš manau, kad su kiekviena rungtynė mūsų žaidimas gerės. Tų žmonių turim, taip kad turėtų viskas kuo su kiekvienom rungtynėm būti geriau. Pasidžiaugti galiu tik tai, kad merginos tos vyresnės, kurios čia prie mūsų prisijungė, nepametė tos meilės krepšiniui ir tikrai su dideliu užsidegimu nori žaisti ir aš manau, tas duos naudos ir viskas bus gerai. Trenerė atrodo visai nebloga. Pirma rungtynių pusė buvo, antroji rungtynių pusė turbūt trumpas suolelis koją pakišo. Aišku, tas įtakojo mūsų šiandieno žaidimą, bet aišku, pati sezono pradžia, dar bandom pagautą ritmą, pasižiūrėti, kas ką gali atlikti, kas ko ne. Ir šiandien, aišku, atvažiavom biškį praretinti sudėtim ir trūko tikrai mūsų aukšto ūgių, kurios ten mikrotraumas turi. Tai manau, kad po truputį, kai viso sugrįšim į ritmą, turėtumėm biškį solidžiau pasirodyti. Ir antroji pusėje. Kokius apskritai tikslus keliat savo komandai šitam sezonui? Tai grįžom po metų pauzės, tai aišku, norisi tą mūsų komandą padaryti gal ilgalaikę, kad nebūtų kelių sezonų ar vieno sezono, ir tikslas garbingai atstovauti savo kraštą. Kažkokių ten titulų kol kas skint neplanuojam, bet aišku, apetitas kitą kartą ir bežaidžiant sukyla.